matysite Kauno rajono atleto ir Vilniaus rytas du komandų dvikovą. Vėl aikštės presingą čia bando organizuoti rytas. Dar vieną tritaškį čia pataiko tau. Adomavičius vėl ten gerą pikenrolą. Pikenrolas ten su Matijausku, Klimas renkasi pats atakuoti. Matijauskas tam blokuoja. Sekundę tam padaro atletas, šį kartą ribeliui pavyko išvengti. 8 sekundžių taisyklės pažeidimo ir kai Bogdan Briniu blokuoja savo varžovą. O greitoja. Dar vienas atleto bandymas iš toli. Briniuk ten prie mismačio labai aktyviai siūlo savo paslaugas. Išvengia tam pražangos polimį. Labai sudėtingas salisui. Atletas vagia kamuolį. Ir čia vienas iš rezultatų neatneša. Briniuk ima kamuolį polime. Ir čia skylės žiojėja ryto komandos ir praranda kamuolį rytas galimybę užbaigti kėlinį tritaškių ir 6-6 Gytis ir Rutavičius. Šiame kėlinį atletas netgi išlyginti ar gal net ir persverti. Rezultatą gali nuo lentos. Dabar Rutavičius šį kartą ekstra perdavimą atlieka. Ir Balčiūno. Endofo su Klimu. 7 sekundės atakai, kairė pusė veržiasi Klimas, gauna to. 12 sekundžių atleto atakai. Vėl kamuolys nukeliavo iki Balčiūno. 5 sekundės, reikia pagalvoti ir apie ataką. Ir kokį sudėtingą, 1-5 sekundės iki kėlinio pabaigos. Klimas iš toli ir paskutinė atako sekundė. Na, pagalba ten ateina. Ir čia labai sudėtingas metimas. Adas Šimonis baudžia savo varžovus. O dabar jau Sirutavičius laisvas. Ir 3. Dabar ir Medas Kuprianovas pajungiamės į šią ataką Balčiūnų. Nugabenamas kamuolys ant posto. Kuzminskas iš toli. 3. Kelia. Kaip dabar praranda kamuolį lygioj vietoj. Arnas Adomavičius. O, Dėčius rytas ginamaisiais. Reikia jau galvoti apie metimą ir spėja išmesti kamuolį atletas ir kokį tritą. Solidžių skirtumų laimė atletas šios dienos rungtynės 95-83. Nepanašu buvo į tokį scenarijų po 20 rungtynių minučių, bet sutvarkė čia Kauno rajono atletas visus reikalus antroje rungtynių pusėje.